Šiame filmuke parodysime jums, kaip naudoti lauko analizavimo programą. Atverkite įrankių juostą ir skiltį lauko analizatorius. Lauko analizavimo priemonę galite atverti iš laukų sąrašo ar lauko lentelės. Tada jūs matysite analizuojamo lauko žemėlapį. Taip pat čia galite išsirinkti jus dominantį žemėlapį, kur yra keletą galimų variantų. Pavyzdžiui, greičio ar drėgmės žemėlapiai. Žemiau matote operacijas, kurios jau buvo atliktos konkrečiame lauke. Pavyzdyje matome derliaus nuėmimo žemėlapį. Todėl mums pateikiama informacija apie sausųjų medžiagų kiekį, drėgno derliaus svorį, drėgmės lygį, derliaus nuėmimo greitį. Šoninėje juostoje rasite visą savo pasirinkto lauko agronominių duomenų santrauką. Žemėlapio legendoje galite pasirinkti konkrečias sritis, kurias norite matyti žemėlapyje. Šiame pavyzdyje norime pažiūrėti, kiek turėjome derliaus, kurio sausųjų medžiagų kiekis sudarė 25%. Apačioje esančioje laiko juostoje matote, kokios operacijos buvo atliktos šiame lauke. Galite pasirinkti, kurias operacijas rodyti žemėlapyje. Pavyzdžiui, žemės dirbimas, derliaus nuėmimas, sėja, gaminio taikymas ir kita. Taip pat yra galimybė palyginti duomenis iš analizuojamo lauko. Pagal metus. Arba pagal, pavyzdžiui, sausųjų medžiagų ir drėgmės kiekį. Derlingumo ar kitos informacijos žemėlapį su santrauka galite atsispausdinti. Norėdami sužinoti, kaip perkelti informaciją iš mašinos į operacijų centrą, žiūrėkite tam skirtą filmuką.